Labas, nepamiršk paspausti prenumeratų mygtuko ir varpelio, kad nepraleisti naujų vaizdo įrašų. Tai va, sveiki visi, čia yra mano kaimas, čia aš gyvenu, ten va, matot, vaikšto kalbantį višta baltą. Kodėl tu višta? Toliau čia pas mus yra lankininkas kaimo, niekados nepataiko, o ten pas mumis yra kaimo senolis Stasys. Taip pat nepamirškit paspausti patinka mygtuką, ar surinkam 4000 patinka paspaudimo, jeigu norėtumėte kažko panašaus. Stasy! O! Kur tu? O, galva tik matos. Rūgiuose. Bet šitai rūgiai pas tave kažkom tai smirda, kom tu jas apipurkšti, palauk. Kas čia buvos? Kas to yra? Stasy, kas čia? Nu tai toleto turinys, geriau auga. Gerai, tai aš tau netrukdysiu laukų tvarkytis, žiūrovams pranešiu apie savo naują remėją Space Bar, kuriame rasite pro įrangos gameriams, kaip pelės, ausinės ir taip toliau. Taip pat atvykę į Space Bar parduotuvėje galėsite išbandyti kiekvieną patikusį priedą gyvai. O panaudojus kodą Noxas gausite 10% nuolaidą žaidimų atributikai. Adresą ieškokite vaizdo įrašo aprašyme. Šitos aš balos nepamenu! Kas čia? Nu kas čia? Nu, biškas jau balą į... Tai čia palauk, kas? Nu, vanduo, nu čia gaminu aš kai ką. Stasy, tai čia tikrai vanduo, nes čia kažkoks tai šūdas į tą vandenį įleistas, kas čia per daiktas? Nu, tai kažkoks... žiūrėk, aš tą paaiškinsiu čia. Čia siurbia vandenį į šitą. Čia didžiai rauga visokius rūgius į duoną ir panašiai, tada ką? Gaunasi... Ir čia va, vamzdis, čia aušina ir čia išbėga naminė. Naminė? O vanduo? Na, tai čia naminės fabrikelis. O, tavo vanduo jaučiu dabar bus purvinas. Ką tu darai, girdė, lepku. Paskui išterčiu man. Jaučiu, aš tavo išbaimės biškį myštelą jau. Na, pizdėt. O, senė, jung atgal, išjung, išjung. O, lauk, reik, reik, atkirs liniją. Trauk, greuk, laušk. Bliamba, čia visas skonį sugadinta. Ne, man rodos, prie to pačiu dar ir pašykau. A, nu tai gerai, kad žiūrėkit, kiek užsitaupęs aš ten apačioj. Eik tu, pala, paro. Eik tu sau, ir ant kokio čia laikotarpio? Na, tai čia kokiom dviem dienom. Dviem dienom? Ne. Ja. Visas šitas mėšlas? O ką tai... šitą gal nusipros galima? Eik tu savo vodką! Negadink vodkės! Ką? Negadink vodkės! Tau, nu, nelaistik, Jėzus, mano vodkės. Vodka, vodka! Ei, kas su mano balsu taras? Čia kažkoks tai poveikis? Ja, ką tu galvoji? Aš tai jaunas? O, jaučiu, skeliu, biškį. Išgravė vodką, žia... O, laižom. Tas mautosi. Vaukė, vodka. Skraido, plaukė vodkoj. Sutvarkė taip greisą? Negaliu. Lepniunkės uždėjo ir gerai. Stasy, čia vienas tušės yra. Nu tai va dabar reikės dvi dienas pildyt vieną šitą. Taip palauk, tu dvi dienas vieną pildai, bet čia visus atsargos ant dviejų dienų. Kaip tu dar gyvas? Tu galvoji, kad aš vieną gaminimą aparatą turiu? O taip palauk, tai kur tu visą tai dedikai išgeri? Nu, tu žinai apie ką aš. Ainam, parodysim. Na, nelaistik! Išjungi! Atsiprašau. Na. Raminėsi. Aš tuoj! Nieko nematei! Nieko tu nematei! Aine! Gerai. Ainam, vaikiai. Ainam? Nu kur čia? Nu, ainu aš. Kuš! Kas čia per velnės? Na tai čia va, kai prisigeriau paskui, nu čia pasidariau duobę. Biškį, tada... Čia net žemė nebeauga nuo šito mėšlo, seni, čia vien tavo visa tai? Nu, ką tu kovoji? Aš? A, čia mano turtas. Bet šitiek primyšt. Pusė miško. Na gera duobė. Čia net... Čia kaip iš kokios gaisrininkų šlangas kaip davė. Praeitą savaitę iškasiau, nu taip pat pusę užpildžiau, dar savaitę ir užkast reikės. Negadau ją kasiu. Bet tai žinoji, kad viskas, kas susigeria nuo kalno, keliauja į tavo... Į tavo vandenį. Nu tai geriau daužo. Geriais negaunasi. Čia viskas pagalvota.
Aš ten dar maudžius. Jo, jeigu mentai pamatys šitą šūdą, aš jau čia net iš kosmoso galima šitą dobę pamatyti. Ne, nu tai sakysiu, kad arkliai privarė. Arkliai? Na. Tai kad nėra pas mus arklių. Pas jos proto nėra, tegu nesikabinėja čia. Tau lauką šiandien reiktų nuimti, ne? Dar na, gal? Nu, kad jau suaugo, tu ką nematai, akinių reikia. O, tai bus naminės. Tai gerai, tu eik už traktoriuką, aš to irgi atbėgsiu. Tu palauk, aš to. Einam, einam, einam. Je. Oh my goodness. Čia ne mūsų darbas. Pustinsiu tu. Sveika, seme. Čia sukryto. Je, parpulį jaučiu gavo. Man atrodo jam reip. Patikrink šitės. Ajazas, Marija, ką jūs darot? Čia ne mes, čia ne mes, čia kažkokia žiūrkė buvo įlindus, viską išgriaužė. Žiūrkė, dviejų žiūrkės. Daugiau jam nieko nerodysiu. Dar ant galo reikia šitą išgert. O įžiūrėk su traktoriu. Stasi, tu nieko nematei. Ainat jūs iš čia. Gerai, eisiu padėsiu. Stasi, aš tau padėsiu laukus nuimt. Varom, varom, davai varom. Uuhu! Ai, Jėzus. Griauž, griauž. Jėzus, tie vaikėtai. Laukus išnešioja. Žiūrkės užpalė laukus. Čia kas čia? Seni. Svažinėsiu. Žiūrkis po žemę man. Kur jis? Pasitik galvą kišą iš po žemės. Kas buvo? Žiūrkas. Sukrito. Seni, viskas gerai, ar jau pasilaidai. Sukrito su traktoriu. Užėk, išlindo. Žvėris, bėgam, bėgam, skirstamės. Šakės jums dabar. Bėg, kol neparyšo. Bėgo, bėgo. Šitas didesnis huliganas, šitą reik pirmą pagauti. Čia man blogai įtaka tavo vodką darė. Ne, tai nereikia gerai. Nepasislėpsi. Ne, kodėl? Šoku čionais. Ne, aiksik. Čia kažkas nusičiaudė ir papertė tą pačią metą. Viskas, pavargau. Fuh, tad gama traktorių nupizdint. Ne! O kur? Sudaužiai! Tu sudaužiai, aš įlipau. Sudaužiai traktorių savo. Uždarysiu štai, tu į kamarą neišleisiu. Kol neišsiblaivysi. Nu, aš nieko nesakysiu, man jaunystėj taip irgi buvo. Hebra, jau vakaras atėna, žinot ką tai reiškia? Ne, teletabiu. Teletabiu, teletabiu, uau! Varom namo, uuhu! Pasaugok, pasaugok, prarasi, žinok, namo gali nepareiti. Žiūrėk, pasaugosi, va, prie pat televizorius. O tu čia su ta priekaba į namus įvažiavai? Nu, kad pasaugot, nu tai nepaliksiu kiemę, dar pavoks priekaba. Jau čia reikia televizorių jungt ir žiūrėt. Ne, žiūrėm. Pasižiūrim. Pranešimas, pranešimas. Išpratėjęs mokslininkas ruošiasi staigiai ištirpti į Antarktidą. Kartu padarydamas vandenį nadingą. Patartina visiems rasti kuo aukštesnį vietą, kol išsiaiškinsime plačiau. Reikia kuo aukštesnę vietą rast. Čia net užgerti vodkės reikia, žinok. Kad mano vodkė geri. Kas sakė, kad tavo? Reikia, Hebra, daiktus susirinkti visus ir nešt kudašio. Ta priekaba atiduodė viskas mano. Tai Hebra, vienu žodžiu, tai gal reikia viską čia susirinkti. Pirmiausia, ką reiktų maisto. Žvairasis žmogau bėk maisto. Bet tik maisto, nerink kažkokių tai ten grybuko dar kažko. Kad bėgu. O mes tas įvarysim malkų rinkti, nes žinai, reikės laužus susikurti dar kažką. Ne, nefiga, jokių malkų, aš varau susirinkti savo šmutkės ten, kur reikia man. Vandens reikia man... Taip, ką čia reikėtų paimt, ką čia reikėtų paimt? Ne, aš kit kibrus, kibrai baigėsi. Ką? Ką jis ten sako? Kam jau tie... Nu gerai, nunešiu šiam tų kibirų. Kas buvo, kam nu tie kibirai? O ko šia per šūdų krūvą? Reikės nuimti tu... vandens mum. Vandens? Na, kam tu tas vanduo? Taigi bus to vandens daug. Tokio nebus. Tokio...
O kam šitas vanduo išskirtinis? Ne, ja, šitas naminė galima gaminti. Dabar Stasy, tu tik apie save galvoji. Tu negalvoji... O ką, nenorėsit? Viskas nu, mes išgert norėsim, bet ne degtinės gal. Gerai, viskas čia yra, nesikabinė, kaik savo darbų dirbti. Rakštį įsivariau. Rakštį, kai užreikia, eina savo, nuaidėjo aidas. Velniai žino, kuriam miško gale, ten matau kažkas tolumai laksto šakinėje, renka uogas, kaip suprant. Kaip manot, kiek aš užtrunku valandų prie vieno vaizdo įrašo gaminimo ir ką turiu jam pasiruošti? Parašykite į komentarus ir tie, kas tiksliausiai parašys, gaus po širdelę. Tu radai uogų? Jo, vafum. Kas čia per šūdas? Ne gėlių, o uogų, kas čia? Kad tu šitą... Kas čia per riešutai? Žinau, augo miske. Svarbu išgerti turim. Tai gerai, Hebra, girčiau į savo chatas, viską susirenkam ir maunam iš čia. Kur te mano trūsikai? Pasiėmiu svarbiausią dalyką, ramunėlę savo krampalangę saugo. Tai seniai, tu čia pripyliai daug vandens, ne mums visiems. Po, ja. Kiek čia? What the fuck? Čia liko tik 4 kibirai. O tai aš jau išgėriau pusę. Nu, daugiau negu pusę. Beveik viską, nu koks skirtumas? Koks skirtumas? Tu ten pusę ežero ištraukiai ir tu jau beveik viską išgėrėjai. Išgert norėjau. Aš pasistengsiu nuo jo kuo toliau miegot. Nes man nedaug dieve, jis naktį kaip čiaupas atsidarys. Na tai vandens lygis greičiau pakils tada. Palaukite, tai kur mes eisim? Tai sakau, galim eiti mano būstinę. Tai jau čia tada gerai, tu rodi kelią mes varom, nes aš nežinau, kiek čia laiko liko mums. Taip. Kai aš visą laiką išeidavau, saulė būdavo ne čia. A tai... A tai kur dar saulė gali būti? Žiūrėdama pusė, reikia bėgti. Nu, bandom ten. Tikrai ten? Nežinau, man kažkaip nesinori su juo eit. Gerai, Stasy, aš lipu į priekabą vežk. Čia netoli? Nu, nebetoli, čia... va, jau kugelį matas čia išvirti. Kas čia? Kodėl čia detektorius ant medžio? Supranti, jeigu koks gaistras, iškart pranešai. Pranešai? Iškart pranešai, wow. Va, tik gaistriukas, iškart pyps ir visio, ir žinai. Plauti šitas pastatas, wow. Eif, net viršūnės nesimata. Čia šitą pastatą aš pamenu, kad čia kažkokie žmonės statė, tipo, ir jis buvo apleistas vien dėl to, nes niekas nesilankė. O žiūrėk, numeriai, Lenkija, parašyta. Čia tai, nežinau, Lenkas, čiūjų kaimins grįžo. Na, tai aš neįsiu. Taigi Lenkas nepiktas, jis tik tais pasakys peaceball ir visio. Ne, man nepatinka Lenkai. Stasy, man gert, žinai, sutroškina, duok biškį. Ką tu nori? What the fuck? Nieko nebeliko, kada tu spėjai išgert, gi mes ėjom visi ir tu niekartą netidarėjai šitos skrynios. Pas mane vamzdelis yra pravestas, aš patraukiu kartais. Kur, vamzdelis tiesiai į pimpį? Ja. Ką? Ne, man reikia kažkur vandens reikia. Ką čia? O, vandens yra! Oba. Čia geriau negerk, nes šiandien su trašom visom iš viršų, šiandien giliu. Nieko, bent jau vandens turėsim. Bet šitas pastatas kažkoks apdaužytas. Čia dar va, praeit galima. Ten matau sulūžę laiptai. Čia iki pat viršų galim užlypti, čia tik reikia biškį... Žiūrėkit, jis sukrito! Padėkit jam! Gal troškina, žiūrėk, duosiu kiberą, išgerk vandens. Atsigausi. Tasi, kad silpnas. Nu, nebloga visai vieta, pasakyčiau. Čia va kažkokie staliukai. Gal pasiliekam šitam aukštai ir praleidžiam naktį. A, paskui žiūrėsim, kas bus ryte. Tai va, šičia, žiūrėkit, aš tu jau kempingą, kaip sakoma, lovą pasidedu. Va, bliudelį. Aš sakiau, mėgausiu ant medžio, kad senis neprimyštų. Ne, ateinas pas ta. Tai va, visai žinot, rami vieta, visai smagiai čia. O, jūs čia visi prigulėt prie... Draugiškai. Tai kiek, Hebra, jau čia einam mes miegot. Ja. Atsikelsim ryte ir pažiūrėsim, kas čia... Aš ten lovas, kaip normalus žmogas. Kas čia pala, aš nipšį nesuprantu, kas čia... Myžas senis, o kas čia vyksta? Rūksai! Kelks. Kas buvo? Nu? Pranešimas nemelavo, žiūrėk, kaip primyžo senis. Kas čia?
Vandens kieks? O jo, visus Marija. Stasi, čia ne tavo darbas. Čia jaučiu visos tavo 3-5 gamyklos nusprogą. Tai hebra, tai jeigu čia ne Stasio darbas, tai greičiau re... Ne, tiek to, žinot ką, palaukiam iki ryto. Aš nemanau, kad vanduo greit kyla. Aš nemanau, palaukiam, einam miegoti. Einam dar miegoti. Hebra. Va, kas, kada, kur? Sveiksta. O, Jėzus. Kas čia? Čia atrodo, kad ranką galėčiau pasiekti. Man atrodo, vanduo gan greit kyla. Nešdamės iš čia. Ne, tai gal visgi renkam viską. Tu kur tu bėgi, surink bent. Tau reikia, man nereikia. Čia reikia nugriaut kopėčias, kad vanduo mūsų nepasiektų. Stabal užlips dar. Nu? Sveik. Kas čia? O kas čia? Tau reikia raktų. O tu kas šiaip ir nesąmonė? A, tai kur čia tą raktą rast? Čia gal žiūrėkit. Čia gal viršai kažkur turėjo būti, ne? A, viską, nieko čia nereikia, čitint mokam. Na gerai, žiūrėkit, jūs tai šokat, o žiūrėkit, kaip aš moku. Kai koks jį kirminas. Ko čia? Žiūrėk, čia balkonas padaryta. Bet tai kiek vandens? A, čia jums gal padėti reikia, sakyčiau, biškai nevykėlį esat. Na va, grinai. A, tu kur žvairys dingo? Žvairy! Žvairy, kur tu? Lanai šoko, sakiau. Pra... Kur? Čia, dingo. Žvairy! Išgaravo. Kur tu? Gerai, aš irgi einu į paieškas. Oi! Čiteris! A kaip čia toliau ir aš dar šoksiu? Na, šokit ant to pimpę. Nedašokau. 19-25... Ploka? 19... Klausimas, kiek metų gyvena žirafos? What the fuck? 20-28 metus. Tai va šitiek. Ne, ten matau skylą šiknoj. Ten irgi skylą šiknoj. Ai, nu čia. Tai į kurią skylę eisi? Kaip ten? Nu eik, pažiūrėk. Pravariau. Pokas? Pasirinkimą ją paspausti mygtuką. Ką jūs pridir... Nu va. Nu va, dingo. Greičiau, vanduo jau semia čia beveik mumis. Stasi, uik tu kiek. Kiek daug to vandens. Žiūrėk, raketa, kaip tik mums. Foresteris, kaip supratai, jau vidui. Ja. Ar jis ką, ar jis dingo kažkur? Nesvarbu. Žinai ką, einu aš pasimaudyt. Wuhu! Neturiu žodžių. Tarakanas. Banginis. Kai gražus oras, nu tiesiog norėtųsi pasikaitinti saulutėj, ar ne taip? Ką? Durnutėj. Ką? Durnutėj, tu durnas, lipk raketą, nu. Kokia raketa, tu pažiūrėk kaip gražu, nu. Vandens lygis jau nustoja, kil žiūrėk, nebekyla. Ja, nekyla. O dabar man atrodo pakyla, žinok jau. Nieko, aš dar noriu grįno oro. Reikia daugiau oro įkvėpti. Daugiau į plaučius, kad žinai, su savim persinešti. Nes daugiau grįno oro, žinok, Stasi nebebus. Reikia nustatyti. Kaip čia tą plauk raketą paleisti? Tu greičiau! Paleisti. Dar vandens lygis toli, ko tu čia palauk? Jo, toli. Aš bandau suprast, kaip čia jungti ją. Palauk. Lyg tai pirmą kartą naudojasi. Sazi ten, račiagas užrūdės, gal gali padėt patraukti, neišeina. Ai, pato, pažiūrėk, kiek vandens jau tu greičiau kur, Jėzus Marija. Neina, kur, bandau, beveik čia vanduo, neina. Račiagas užrūdijo, eik tu. Eik tu, senas, aina, šimės jau vandenį. Mes kilom, ar ne? Mano koja susišlapinau. Я бы.
O, kaip tau po vandenį. O, visai neblogai pasakyčiau. Biškį atsijungęs buvau ten nepyk. Aš tai iš kanalizacijos vamžio kvėpavau. Aš tai stiklainį čia kažkokį radau. A, tau gerai. Aš žinai, man visai patiko. Grįžk, Mari. Jo, varau atgal. Naik, tu šoku tada čia. Kaip išlipt? Kaip išlipt? Neina. Alt F4. Tai va, Hebra, mes po metų sugrįžom į žemę tikėtis, kad visas vanduo išžuvo jau. O... A, ne. Plauk, plauk, pimpi. Ir tau galiu nuplaut. Ačiū, ačiū, nereikia, aš pats galiu nusiplaut. Taigi laikas jau atsisveikinti, spauskit patinka mygtuką, komentuokit ir susitiksime kitame vaizdo įraše. Iki.